Taigi, pirmiausia, sveikinimai su pirmąja vieta ir kokie tie pirmieji įspūdžiai pralaimėto finalą? Pirmieji įspūdžiai norėčiau pasakyti, kad esam visi šaunuoliai, kad pasilaukė jau šitokio amžiaus, veterano amžiaus, mes dar sugebame surasti laisvo laiko, pabėgti nuo savo šeimų, nuo savo vaikiukų ir visi draugiškai sužaisti krepšinį. Kokie įspūdžiai bendrai apie visą sezoną, jo eigą, kaip sekėsi jum patiem ir ką galbūt galėtumėt padaryti dar geriau kitais metais? Sezonas mūsų prasidėjo, iš tikrųjų, žinokit, labai netikėtai su vienu iš komandos draugų. Vieną šeštadienį irgi sėdėjom su draugais, visi susitikė ir sakom, matom jūsų Facebook'o visokias transliacijas, Instagram'us ir matom, nu, kad vyksta judesys, žmonės domėsi krepšiniu, nori žaisti 3-3. Ir mes sakom, bandom ir mes. Ar visi iš Kuršėnų, ar pasiėmėt legionierių vieną kitą? Kadangi jūsų nuostatai leidžia pasiimti, tai du žaidėjai yra nevietiniai. Kaip atšvesit pergalį, jau turit šventimo planą šiandienos? Tikiuosi, kad atšvesime mes labai linksmai su nealkoholiniu alumi, aišku. Sveikinimai dar kartą ir sėkmės. Dėkui.